Bonjour! Bonjour! Nu tai ką, šiandien rytas toksai labiau, visą rytą čia. Tuo jau judėsiu 11, turim visą dieną minsim. Realiai kito galatinė tisla apie 200, tai matysim kaip šiandien seksis, bet visų nenuminsiu šiandien. Ne tie keliai. Tai va, karšta, nuo ryto jau karšta. Čia visada 30, kartais daugiau. Tai va, tuo į kelią. Galvojau, šiandien vėl per mišką daugiau bus ten tų šokų ir panašiai kojom. Tai buvau užsidėjus ilgesnės kojines, pasikeičiau. Belekiu kaip karšta. Pasikeičiau vėl į nešvarę magę, nes jie biškelį geriau. Čia dabar per žirgyną kažkokį pastaruoju metu padaugėjo visokių žirgynų, gyvulių, ožkų, karvių ir panašiai. Tai atvarė arčiau. Prieš tai jie buvo va tenai. Tai va. Tai pirma valanda, turim 15 km. Tai dar laukia ilgas kelias. Nu ką, judam toliau. Va, taip va. Pirmasis. Gal čia per dešinę galima? Ar pro kairę? Čia visur grovys. Dešinė pusė taip pat. Įdomu, koks gilis. Neatrodo labai gilu, kad baisi jau toks dumblas kažkoks. Lyg tai jis nėra gilu. Nebent bam, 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 eisi ir bam. Vėlia ką, karštas smėlis, neįmanoma stovėti. Nu, patikrinsim gilę. Vaikti savo. Koks karštas. Nu, netrodo, čia žiūrėkit, viskas minga. Gal ten fainiau biškelis apusė. Čia jau iki kelių. Čia tada reikia eiti per vidurį, nes čia kažkaip giliau. Turėčiau praeiti. Jo. Čia, praėjau, prasivesim. Viskas nice. Gerai. Tik ne per čia, per vidurį. Čia tikriausiai iškasta labiau. Susinešiau viską. Gerai, kirtom. Smėliuko. Smėliukas. Girdit? Rimtas kelias šitas. Dviratis švarumo, kojos. Ten, man atrodo, jau kitas kelias prasidės vėl. Čia nelengva atkarpa. Bet minu. Šonais nelabai pravarysi. Nu va, čia gal šito vietoj šiek tiek, ja, bet neįtin. Oi, kaip gražiai, oi.
Va čia ką tik susibražiau, bet negerai, iškart va tas purvas. Sakau, baltas kojines užsidėsiu. Reikėjo juodas pasilik, dabar jau viskas pozna. Šia lyg pasivalyčianai. Baigia šlapės, reiks nusipirkti. Dieve Marija. Uuuu! Į miestelį važiuosiu. Bus. Va toks žvirkelis irgi. Labai minkštas, labai lengvas. Va viduriukės. Sudėtinga varyt. O čia va pavyzdžiui šonais varant iškart lengviau. Šitas žvirkeliukas irgi visai rimtas, pasislėpiau pavėsi, žiauri kaštą ir matau jau asfalto krufūrą pravarę, kaip mane į pardį leis, turėsi leisti. Reiks nusipirkti šarpių servetėlių, vėl atsigert, dabar išgersiu, sudavežiuos dabar kol atsarginę, tai aišku nebus šalta, bet vėlia kaip kaitina saulė, čia irgi yra dar dalykas. Nu, už tokius kamino. Eina savo vėjelis. Tai šiandien tai iš vis. Tikiuos bus kur nusipraust. Čia reiks du pačiokus šlapių servetėlių imti. Eina savo vėjelis. Šiek tiek polsio. Obaliukų nusipirkau. Energetinio šaunu. Kadangi reik truputėlį atsigauno tą saulės 32 šiandien. Labai jaučias. Jaučias. Žodžio. Važiavau šitais keliukais. Va parvaro mašiną. Ir buvo va panašus akmenukai. Tai girdėjau, kaip ant galo toksai va vienas iššovė tiesiog. Ir aš kaip tik važiavau šiuo keliuku ir galvojau, kada jau turėčiau prasidurti padangą. Dabar žiūriu. Galinė visiškai nulista. Tai teks keisti, dabar dar mašina atvažiuoja. Tai žodžiu, matysim, kaip čia visas bus. Gerai. Nu va, nuleista. Jo. Ant šito kažkurio va tokio akmens. Ar turim kilometrų 6 valandos? Aišku, esu netoli kaimelio. Ir turim 50 lygiai. Reiks keisti. Aš jaučiau, kai tas akmuo, tai bam! Žodžiu. Reiks keisti, ką daryti. O, žiūrėkit. Kamerytė spėjo. Šiaip visus įrankis turiu, bet pas man labai sunkiai jas nusiema, tik jas man pavyks nuim dabar. Nusiemiau daiktus. Visiškas balionas. Nubandom. Taip ir galvau, kad su kamino tai prisižais vieną dieną. Jep. Mažai gau proškės batarkių, negaliu visą laiką ištisai filmuoti, tai va tiesiog rodau taip kadrais. Grožis, visiškas grožis, rankos, jau be pirštinių, jau vienodai jau čia man. Dabar tikrinu šitą vietą, bet kaip ir viskas sakė, galima į zorkas biškelį gal uždėti, bet iš vidinės pusės tai kaip ir viskas gerai.
tas pats galas sunkiausias, kai turi sueiti. Visat jėgų trūksta. Nu, davai, užsimauk. Yeah. O, thank you. Thank you. Super. Ačiū. Čau. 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 Nu va. Nuvažiavo. Tai tiesiog padėjo ant galo, žodžiu, pasitaikė uždėti jau ant galo. Tai gerai kol kas, bet trūksta oro dar. Šitą pasiliekam, reiks patikrint, kuome problema. Keliausim toliau, bet dabar čia šiek tiek silpnokai. Žodžiu, viskas, reikia susitvarkyti greičiau ir judėti, nes dar yra ką šiandien veikti. Nu, lygtais gerai. Bet reikia dasipūs degaliniai, ar tiek prie miestelio reiks pasižiūrėti, gal yra kokia čia. Mišėjų nelabai yra tokių normalių. Pasižiūrėjau, kirsim to upelį, tai reikia ten nusiplauti rankas ir šiaip viską. Ir bus degalinė, tai reiks būtinai užsukštą miestelį. Kada minti, ko šiandien numinsiu, numinsiu rytoj. Nes naktį tokiais keliukais irgi, nu, ne variantas. Nu, užgaišau aš čia šiandien laiko. Laiko senka. Nu, nieko, rytoj čiupsim, kipsim į darbą. Nuo pat ryto. Man pasisekė, yra upelis šiandien. Reikia viską nusiplaut. Baisu, kas daras. Eisiu visą maudytis, bet tai kad šaltokas vanduo. Aišku, būtų įmanoma irgi iki pusės įlyst, bet tikrai. Bet viskas švariau, gražiau. Fū, rankas visas veidas. Fū, nieko. Kur šilčiau išsimaudysiu rytoj gal. Dabar viskas gražėjau. O už euruko kažkokį nusipirkau Aldi pardėjai dušo želę, bet šampūno nėra, niekur maža. Bet čia dabar galvos irgi neplausiu. Gal ir toj, su šitu irgi galima nieko baisaus. Faina vieta, nusiprausiau, kiek įmanoma daugiau, reikia palikti. Pirmą valom prisipūsim, padangą, kam šitą vietelę. Graži čia, upeliukas pasisekė. Šiaip rūbus reiktų šiek tiek gal praskalbti, čia 24-24. Realiai galėčiau, bet gal ne dabar. Nematau aš toj. Ar čia? Ne, čia širbliai. Čia plovykla. Bet tai... Ai, va čia, ar ne? Jo, čia. Nes tenai degalinė, ir čionai. Aš žinot, aš turiu tą angalį. O jį tai visada su savim reikia vežiotis. Kad ant padangos. Gerai, reikia prisipūs dabar. Dar būtų gerai išsikalbti. Ne, bet reikia ir judėti. Viską iškieškau ir vis tiek nėra. Nu, tai pompa gal reikia pabandyti tada dasipūs, nes čia... Aina savo, kaip laikas eina greitai, neužtenka man paroj laiko. Nu, o ką daryti? Kažkiek papučiau. Liktais geriau. Nėra tobulą, aišku. Matot, kaip eina? Negražiai. Dabar daugiau svorą permečiau priekį, stengęs ne visur taip prisėsti jau su visu savo svorą. Atsargiau, lėčiau. O dar vienas centriukas. Bažnatukė. Visada stop ženklai būna pas prancūzus ant sankryžų ir kaimelės irgi, bet ten mašinų nėra. Kaip ir dabar beveik. Šiandien kažkaip visą dieną važiuoju per labai panašų vaizdą. Visur miškas, keičiasi tik kelias. Tai žvirgalis, tai asfaltas. Visą laiką šiaip. Labai nebedaug liko iki finišo išties. Arba iki pradžios.
Jeigu važiuosit Prancūzijoje ir matysit autostradą į mišką, tai žinokit, kad tam miške viskas atrodo maždaug taip. Nes aš kai važiavau, aš galvojau, įdomu, kas ten yra, ar gyvenvietės, ar kažkas. Tai praktiškai laukai, medžiai, gal keletas kaimukų. Tokių daug takelių yra. Dar šviesu, bet jau tuoj bus tamsu. Reikia dar dasiekti kitą miestuką. Nu, žodžiu, aš čia dar glūdinu šiek tiek. Tai susitinkam rytoj. Ačiū, kad žiūrėt. Iki ryt.